dėžuvų, jeigu ne vienas, tai kitas. Dar vienas MT-07. Tai kadangi kur neseniai video įkeltas, nepabaigėm iki galo dėl ten minėtų priežasčių, galit video susirast pasižiūrėti. Darysim šitą. Tai šitas turi SC Project išmetimą, kuris, ar jis čia originalas ar ne originalas, bijau pameluot. Gali būti ir kopija kinietiška. Bakelis panašu į tokį. Originalas, kažin ar jisai taip judėtų šitoj vietoj, čia matosi tarpas yra greičiausiai replika. Taip, šnorkelis vietoj, šnorkelį reikės nuimti, aš manau. Tai, bet čia didelių problemų nesudarys, reiks tik tai pasiardyti. Toliau viskas kaip ir su ano, Mocas čia 21 gal metų, man atrodo, sakė. Bet jungtis dar sena diagnostikos, tai gal jisai čia senesnis. Nu, esmės nesudaro. Realiai vienas prie vieno. Anas A2, šitas, kiek sakė, buvęs A2. Tai jau liktai jisai yra atribuotas ir pakeista ten, kas reikia pakeisti. Pažiūrėsim. Čia tos įsiurbimo angos yra. Nu, bet kokiu atveju, matuosim, žiūrėsim, ką jisai čia iš savęs parodys. Tai apie ten, ką ten darysim, kaip ir nesiplėsiu, viskas tas pats kuro reguliavimas, diesel cutas, ventiliatoriai ir taip toliau. Tai einu pasirašinėti ir pradėsim šiandien. Nu, taip atrodo norditas, čia jis nusiema visas toksai kaušas, kaip pas Honda, galim pavadinti, irgi plasmasinė dalis nusiema. Vieno varžto trūko čia toj pusėj, kur tvirtinasi plastikas. Kitas dalykas, čia viena šlangelė neužmauta iki galo. Čia bako ventiliacija, ten kažkas tokio. Ar perpilimo nubėgimas. Kompiuteris pa šitą modelį randasi šitoje vietoje, va dešiniai pusėj. Pas Tenerė 700 randasi čia gale po to plastiko. Kitaip biški pamėtė pagal konstrukciją. Tai va, tas šnorkeliukas, kad prieit prie tų varžtų reikia, čia biški tą galą pasikelt. Nu, kaip atrodo, įdėtas KN filtras, matau. KN filtras, tas šnorkelis atrodo va šitaip. Čia realiai gal išpjausim kažkiek. Tai va. Arba keičiat visą dangtelį, arba modifikuojat šitą. Tai realiai, o čia per perimetrą tą reikėtų išpjauti ir užsukti tą dangtį atgal. Čia nuėmus tą gumą, tai realiai nuplotą padidintumėt kažkur apie 2 kartus. Kitas niuansas iš tų modifikacijų, filtradėžių ir visų kitų tų dalykų nauda yra tik tada, kai variklis sugeba paimti tą orą. Tai jūs galite didinti kiek nori tas skyles, dėti sportinius filtrus, bet jeigu pats variklis nesugeba įsiurbti, tarkim, didesnio oro kiekio, tai jau turiu omeny ten per tuos sportus, per vamsdelius, per galvą įsiurbimo tas vietas. Tai kaip iš tų modifikacijų, kaip ir nulis naudos, bet jeigu jas padaryti galima, tai reikėtų mėginti. Aišku, be kažkokių testų realių nepasakysit, ar tas dalykas ten davė efektą ar nedavė. Tiesiog išpjaustyt, pradidinti skylės ten ar keisti staksus, ar dar kažkas ne visada duoda naudos. Kartais atrodo skylė mažesnė, bet galiai rezultatą jinai rodo didesnė, negu ten kažką išdidinus, kadangi oro paėmimo greitis, pavadinkim taip, ne, pro siauresnį angą, tarkim, jisai būna didesnis. Velocity, angliškai tas terminas vadinasi. Tai tas pats, kas liečia ir staksus, ir filtradėžės, ir įsiurbimą, ir visą kitą. Nu, iš mano patirties, tai ne visada tas dalykas duoda naudos, bet kadangi gamina tuos stage'us 2, stage'us 3, tai nauda galima yra.
Tai kitas dalykas, šiek tiek padidėja garsas, pasikeičia tas darbas variklio, dėl to, kad ima orą, žodžiu, per didesnį angą, tai garsiau girdisi tas visas dalykas. Tai čia euro reikalavimai yra ne tik lambda zonda ir visa kita, bet ir garso reikalavimai. Tai kartais gamintojas neturi kitos išeities, kad priglušinti tą įsiurbimą, visą garsą variklio tą darbą irgi pradeda mažinti tuos inteikus. Dabar bijau pameluot, ar pasana nebuvo tas KN filtras didesnis čia, ta anga. Kažkaip man jinai čia labai maža atrodo. Čia realiai prasmės per visą pjaut nėra, kadangi, kaip ir čiučiu tik tai padidės. Per visą išpjovus jisai vis tiek to oro nepaims. Gal ten kažkoks kitoks filtras, bet labai abejočiau. Tai ne, jau čia nepjausim, tiesiog nuimsim tą šnorkelį ir uždėsim tą dangtelį. Tai dėl galios skaičių matysim, ką jisai čia parodys. Realiai šitie varikliai, kiek aš esu daręs, labai geras skaičius yra 7.4, 7.5 arklė AG. Daugiau nesu turėjęs, ta prasme tikri skaičiai, ne kažkokie ten iškraipyti, išgalvoti. Aišku, stendas stendui nelygu irgi, bet patikrinęs esu pas mane tikrai labai tiksliai. Viską jisai matuoja. Tai tikiu tais skaičiais, kad jie tikrai yra realūs. Tai tiek žinių. Ką, biški, dar neprasibūdęs, neišsimiegojęs. Kiek čia dabar tų valandų? Pradėjau 5:30 turbūt. Prabudau anksti ir viskas. Nesimiega, reikia varyti į garažą. Tai dar toks vaikštau, visai jėgų nėra. Vienas niuansas. Čia tikrai bus kinietiškas išmetimas. Pastebėjau ten, kad čia dabar be pašvietimo. Gal mato ten kažką gale tokį šviesesnį. DB killeris yra. DB killeris pašyta yra ne iš galo čia kažkur, o bakelėje viduj. Tai realiai visada reguliuoju mocus be DB killerio. O paskiau, jeigu norit, jūs jį galite įsidėti. Tai kodėl taip yra daroma, jau esu aiškinęs ne vienam video. Plėstis nesiplėsiu. Jeigu kam įdomu konkrečiai, tada užduokit klausimą, pakartosiu. Tai dar nusimsiu bakelį, išimsiu DB killerį ir kaip bus jau kaip ir viskas paruošta. Lauksim, kol biški praeis laiko, dar žmonės čia miega mieste, nenorim žadinti anksčiau laiko. DB killeris toksai, čia net katalizatorius yra. Netikiu, kad čia originalas. Tikrai originalas taip nebus, nebent čia dažytas, jisai kažkoks. Ne, čia tikrai bus kinietis. Tai kiniečių pradėjo su tipo ale su kataliku. Kokia čia prasmė iš tokio kataliko, jisai čia tikrai nieko nekatalizuoja. Tai viskas. Toks nuėmimas biški pizdavotas, neina trešiuotkės užkišt. Arba pakoją nuiminėti, arba su 2 raktais reikia žaisti. Trumpas komentaras, kol degaliniai. Blemba, smagiai, žiauriai smagiai važiuoja. Šaudo normaliai. Tai ką galiu pasakyti, smagiau, atrodo, nesijaučia, kad 700, atrodo, kad būtų daugiau tikrai tų kubikų. Tai varau dar ratuką prasuksiu, oras nelabai toksai biškį linuot pradėjo. Bet mano nuomonė rezultatas. Baigtas aparatas, buvo šiokių tokių niuansų, problemų, apie ką papasakosiu. Tai įsipildytas variantas, viena iš kombinacijų, apie kurią kalbėjau praeitam video, kur buvo kita Yamaha mėlynais ratlankiais, man atrodo. Tai šitas mocas yra buvęs 5 kW ir savininkas man minėjo, kad atstatė liktai Yamahoj, ta prasme pas oficialus. Tas triubas pakeitė. Tai dabar klausimas, ar tik pakeitė triubas ir paliko programą originalę, ar kokią ten kombinaciją padarė. Tai realiai yra taip. Pa šitą mocą pavojingas variantas gaunasi. Vamzdžiai atriboti, programa liko užrakinta. Ta, kas buvo kompe turiuomenį. Tai gaunasi smarkiai per didelis oro srautas, kurį variklis įsiurbė, bet žiauriai per mažai kūro, todėl kad programa yra palikta 35 kW. Tai pasimatavus, aišku, buvo ne 5, buvo daugiau, bet indikatorius, kad žiauriai liesas kūro mišinys buvo ir, žodžiu, pavojingas reikalas. Tai
nežinau kiek laiko važinėjo savininkas va tokioj kombinacijai, tai drožiant ilgai aukštom apsukom, nu varikliui negyvenimas būtų tikrai anksčiau ir vėliau. Tai ir ten vožtuvai pradegtų, ar cilindrai išsilydytų. Kažkas iš tos temos gali būti. Detonacija taip pat galima didelė. O gal jie taip susitarė, kad jiem tik pakeitė tą įsiurbimą, o ten programos nesitarė daryti. Nu nežinau, šiai būtų nelogiška. Tai nesmė. Išsimatavau, pamačiau, kad kuro mišinys žiauriai per liesas. Gal pas mane blogai matuoja sensorius, gal dar kažkas, gal čia kokią šlangą užspausta kūro, bet kaip ir ne. Tai pradėjau kūrą dadėdinėti, žiūriu, viskas gale pradėjo kilti, didėjo, kaip ir pasiekė normą. Tai reiškia, taip ir buvo, kaip ir sakiau. Tai kas, sakiau, atsiribojat vamzdelius, nevažinėkit, nedroškit, galit važinėti ten maža apkrova, ten iki kokių, nežinau, iki 6000 plus minus. Nuo 6000 jau prasideda ta pavojinga zona, kurią parodysiu, ir negerumai. Tai vat, ilgai netempiam daugiau turbūt, einam prie skaičių. Pradėsiu nuo midrange'o. Tai buvo KEM 5 arklio galios. Ta programa, kuri buvo kompe, dabar finalinis yra KEM 9 arklio galios. Aišku, čia kaip ir 4 arklio galios tokia emocijų, juntamas reikalas, bet vat su kūru. Čia dar nieko, žinokit, čia dar yra, varikliui, kaip pasakyti, didesnis kaitimas, bet nepradegs, nesudegs. Midrange'as dar nėra tokios didelės apkrovos. Dabar viskas taip lygiai idealiai pastatyta. Tai plus 4-5 arklio galios vidutiniam diapazone tokia emocija yra labai gerai ir tikrai bus juntama. Taip, toliau einam jau prie aukštų gazo padėčių, tai tarpinis variantas tarp vidutinio ir maksimalaus gazo. Buvo šiam vieną arklio galę, ką sakiau, jau buvo atribota, tai realiai su tokiu kūro mišiniu net mocas, kaip pasakyti, važiuoja geriau, jūs tą prieaugį pajusit, kai jums, tarkim, pakeis tuos vamzdelius ar ten patys pasikeisit ir jūs galvosit galimai, kad viskas yra ok. Bet taip nėra. Tai gal palaukit, gal Newtonus neimsiu, čia geriau matysis. Tai vat, kaip atrodo, prieaugis, nuo piko iki piko 10 arklių. Šitoj vietoj šiam 7, 50 plus 17 arklių. Patikėkit manim, kaip čia pasijus. Toliau vat kūro mišinys. Biškai čia mane lagina. Va, nuo šitos vietos jau jis pradėjo eiti, žodžiu, kažkur į dangų. Aš tai užtat ir pagalvojau, kad man gal čia sensorius blogai matuoja. Jau nebeišmatavo net ant kiek didelis kūro trūkumas. Pradžioj per riebu. Ir va šitaip, pažymėsiu gal. Pradžioj va šitaip per riebu ir po to jau pradeda eiti ten į dangų kažkur. Negaliu net pažiūrėti pakėlus tą kreivę iki galo. Tai vat. Norma prieaugis. Čia ne maksimali galia dar. Tai va, o čia saldainis maksimali galia. Tai max galios jis turėjo šiam 2 arklio galės. Dabar turi 7-8, pažiūrėkit, koks yra skirtumas ant ribotuvo. Net netraukia jis iki galo, realiai KEM 3 arklio galios, 30 arklių prieaugis. Kaip ir galima vadinti prieaugiu, tai ką sakiau dėl kūro trūkumo. Čia analogiška situacija buvo. Pradžioj čiut per riebų ir vėl ten jisai kažkur, žodžiu, eina į dangų, kur jau nesimato. Tai dabar viskas va taip pastatyta idealiai normos ribose. 7-8 arkliai, ką galiu pasakyti, galingesnio kol kas su CP2 variklio moco nesumatęs. Bent jau čia. Tai daugiausiai buvo 7.5 tenerė 700 sudaręs. Buvo 7.5 arklio galios. Dar keletą sudaręs tenerių, tai buvo 7.4, 7.4. MT07, blemba, neprisiminsiu, dabar man kažkaip tenerės labiau užsifiksavo, nes paskutinę dariau. Tai 7.8 AG, super, žinokit, tai jeigu čia kinietiškas išmetimas, tai imkit, aišku, jisai žiauriai garsus,
žiauriai garsus BDB killerio ir jisai trumpas yra, net nėra įjungta popsų pas šitą mocą, ta prasme, numetus gazą, jisai šaudo dėl to, kad jisai siurbia orą. Išmetimas ne tik tai išpučia orą, bet ir traukia atgal, turi tokį specifinį efektą. Tuo labiau ten tikrai nėra sandaru, kūro likučiai jau užsidega, tai šitą dalyką pašalinti, nu kaip ir galimybės nėra, nebent įsidėti DB killerį. Tai čia pasie pirvalvę nematau, kad nepopintų, nes čia pasi filtradėžė biški kitokio tipo. Tai, nu žodžiu, čiučiut pašaudo kai kada. Tai yra nieko baisaus. Šiuo atveju, kai yra liesas šaudimas, tada yra labai blogai. Šiuo atveju yra nieko baisaus. Nu, nebent savininkui nepatiks, tai tada kažkokius sprendimus ten galima mąstyti. Tai vat viskas, tiek žinių. Aš nesitikėjau realiai tokio rezultato. Su tokiu išmetimu, tarkim, jeigu iš čia ne originalas. Filtras, filtradėžės dangčio nėra. Realiai tai gaunasi taip, kad neverta to lido pirkti pilno. Jeigu KN filtras, aišku, yra su didesnė skylė, tada pjauna daugiau šitą. Jeigu toks pats dizainas kaip šito filtro, šnorkelį tiesiog nuimat ir viskas. Tai aišku, čia kai uždėsit sėdynę, to oro jisai taip nepaims tokio vėsesnio oro, nes aš pasiduodu vėsų orą į siurbimą pas šitą mocą sensorius. Aš taip suprantu, čia yra įsiurbimo oro temperatūros tokioje vietoj. Aš taip įtariu, kad čia jisai yra. Tai logikos nematau, jisai čia matuoja oro srautą tiesiog kažkur iš priekio. Bet ne ten, ką įsiurbė filtradėžė, logikos nėra tame irgi. Tai vat viskas, tiek žinių su šito modeliu. Aš manau, važiuos kaip žvėris, reiks protestuoti, dabar nusikelsiu, pralėksim, pažiūrėsim, kaip jis čia elgiasi.